Taip, tai spaudžiam, visi sutinkam. Ir sveiki susirinkę į mūsų tradicinę bičiulių svetainę, kurios metu mes apsižiūrim, atsigręžę, pasižvalgom ir pažiūrim, kas buvo pas mus ir praeitą mėnesį ir pristatau mūsų Senjorų pasaulio klubo ir paskaitas, kurios mūsų laukia ateinantį mėnesį. Tai kadangi šiandien yra rugpjūčio beveik paskutinė diena, ne paskutinė dar, bet prieš paskutinės dienos, jau baigėsi rugpjūtis, tai noriu paklausti jūsų, kad jūs parašytumėte susirašinėjimo laukelėje, tai kasgi jums patiko iš mūsų organizuotų renginių rugpjūčio mėnesį. Ir kadangi daromas įrašas, tai tie susirašinėjimo laukelio įrašai liks archyvose ir mes tada galėsim vertinti, kas jums patiko, kad galėtumėm kartoti. Tai tęsiu kelionę ir apie komunikaciją nekalbėsiu, kadangi čia esam visi savi. Tiesiog noriu priminti, kas dalyvaujate arba nežinote, kad mūsų socialinių tinklų komunikacijoje, kai mes pasidaliname tokiais, ne tik dedam nuotraukas, bet tos nuotraukos ir turi tokius youtube.com arba Senjorų pasaulis LT, tai tikrai galima spausti ant jų ir jie jūs nuves į YouTube įrašą mūsų Senjorų pasaulyje arba į svetainę, kurioje yra pilnas straipsnis apie tai, apie ką mes komunikuojam. Tiesiog primenu, nes tikrai mačiau iš savo aplinkos, kad kartais nelabai aišku, kas yra, kodėl, kaip čia elgtis su tuo. Taip pat noriu pasakyti, kad mes kad nuo rugpjūtį dalyvaujame Lietuvos ryto portalo organizuojamame konkurse Verslo genas. Ir šiuo metu kaip tik vyksta balsavimas. Tai aš net pasižymėjau, kad balsuoti galima kiekvieną dieną iki rugsėjo 1 dienos. Ir šiandien aš pasižiūrėjau, kad mes jau turim 496 balsus, tai labai nedaug trūksta iki 500. Tiesiog ką mums reiškia tie balsai? Jie parodo mūsų bendruomenės palaikymą mūsų veiklai ir tai padeda viešinti, nes konkursas yra atviras, jį mato ir kiti žmonės ir tai yra mums galimybė nemokant pinigų už reklamą turėti tą reklamą. Tai tikrai labai labai dėkinga, kas dalinate socialiniuose tinkluose ir kasdien, nes balsuoti galima kasdien ir iš mobilaus telefono, ir iš kompiuterio. Aišku, čia tie balsai tada gaunasi, kad jau mano vienos turbūt iš jų yra, nežinau, gal koks 50, bet tiesiog toks žaidimas. Tai pažaiskime. Aš pasidalinsiu nuorodą, kai jau pradėsim po to paskaitą ir ne paskaitą, bet pasidalinsiu nuorodą po to, kad jūs galėtumėt dar kartelį prabalsuoti ir tikrai dėkoju už jūsų balsus ir pasidalinimus. Aš jau balsavau. Jo, ačiū labai labai. Dabar vasaros kelionės kaip ir į pabaigą turime ketvirtadienį, rytoj turėsime Algirdo paskaitą, jis keliauja dviračiu aplink pasaulį. Susitikimas vyks, jis jungsis iš Šveicarijos, tai tikrai labai džiugiuosi, nes labai tikiuosi, kad ir kur jis ten bus, kalnuose ar kažkur, tai mes turėsim internetą ir galėsim jo pasiklausyti. Pasekite jį socialiniuose tinkluose, aš galėsiu po to pasidalinti nuorodomis, YouTube filmukus jis deda, nes jis yra apkeliavęs, pravažiavęs skersai į Afriką, Australiją, važinėjęs Naujoje Zelandijoje, Azijoje, bet visai neseniai grįžo iš Tenšanio, Pamyro kelionių, tai tikrai įspūdinga jo ta kelionė. Aš jį pradėjau sekti praeitais metais, bet tik dabar pavyko suderinti jo tą paskaitą, tai tikrai labai tikiuosi, kad bus įdomus pokalbis. Gal jis nebus toks turiningas, kaip kad buvo apie Indoneziją, Viktorija buvo pasiruošusi,
jeigu kas buvo prisijungę, tai prisimenat, mes nedarėm įrašo, labai gaila, nes jinai neleido, bet buvo tikrai viena iš tokių stipriausių paskaitų. Bet kaip jau bus, taip. Taip toliau, kas mūsų laukia rugsėjo mėnesį. Rugsėjo mėnesį mes jau suformavom visus renginius ir mūsų svetainėje, kur galima kiekvieną atskirai pasižiūrėti. Jūs dar gausite Jurgos siųstą naujienlaiškį apie paskaitas, rugsėjo susikalbėjimą. Kodėl mes parinkom tokį pavadinimą paskaitų ciklui? Dėl to, kad praktiškai visos temos yra skirtos vienos skirtų girdėjimui. Turbūt, kad susikalbėti, tai reikia kalbėti tą pačią kalbą. Bet svarbiausia, kada mes nesusikalbam, tada, kada neklausom vieni kitų, negirdim. Galima ir klausytis, bet galima negirdėti. Tai rugsėjo susikalbėjime aš kviečiu ne tik kalbėtis, bet klausytis daugiau vieniems kitų. Ir pasiklausysim Dalios Zabitienės paskaitos apie žemaitiškai bus paskaita. Tai vat su Laura kalbėjom, ar reikės vertimo, ar nereikės. Sakau, man tai bus problema, nes aš grina aukštaitė. Bet aš tikiuosi, kad, sakau, ar reikia titruoti, ar ne paskaitą, tai juokėmės, sakom, netitruosim, bet bus vertimas kai kurių žodžių, jeigu jau kažkam tai visiškai bus neaišku apie ką. Bet paskaita bus žemaitiškai. Tada pulkininkas Gintaras Bagdonas susitikime dalinsis apie Rusijos karo lūkesčius ir perspektyvas. Vėlgi nesitikėkite, kad tai paskaita bus skaidrė viena po kitos ir bus pateikta informacija, nes turbūt tai yra pavadinimas temos, kur niekas nežino, kokios tos perspektyvos. Bet mes šitoje paskaitoje taip pat pakviesime diskusijai, padiskutuoti, pasiklausyti ir jūsų nuomonės, o kaipgi jums atrodo, kad tiesiog gerbiamo Gintaro pagalba suvienodinti tą matymą. Tada rugsėjo 21 dieną, kaip tik tai yra diena, minima pasaulinė Alzheimerio ligos mėnuo minimas visas rugsėjis, o 21 diena tai yra ta diena. Ir mes turim sidabros, tai yra tokia VŠI sidabra, kuri užsijima visuomenės švietimu, asmens slaugos ir priežiūros srityje. Ir jų darbuotojai mums pasiūlė paskaitą apie demenciją, kuri, manau, tikrai labai svarbi yra tiek turint šalia savęs žmonės, kurie yra paliesti šitos ligos, tiek tiesiog perspektyvą pasižiūrėti, kaip išvengti, jinai apie tai kalbės, Nereta Stanislovienė, jinai turi 32 metų klinikinę, akademinę ir vadovavimo patirtį nacionaliniu ir tarptautiniu lygiu. Tai tikrai labai kieta lektorė. Ir ketvirtoji paskaita bus minkšta paskaita, Sonatos. Sonata yra mūsų savanorė, psichologė, su kuria mes dirbam, ruošiam, galvojam įsidiegti psichinės sveikatos modulį. Ir bus jos paskaita apie šešėlinę asmenybės pusę, skirta geriau ją pažinti ir suprasti. Tai tikrai kviečiu pasižymėti šituos ketvirtadienius, dalyvauti paskaitose. Kol kas šiai dienai yra suplanuota, kad visos paskaitos bus įrašomos. Tai tokia yra žinutė. Ir tada toliau pereinu prie Senjorų pasaulio klubo. Ir pradėsiu gal dabar kiekvieno modulio, kas laukia kiekviename modulyje. Tai rugsėjo 8 dieną Ramunė Dulevičienė, nekilnojamo turto brokerė Kipre, mums pasakos apie Kiprą ir apie nekilnojamo turto rinką Kipre, kodėl senjorai renkasi Kiprą kaip vietą, kurioje galima tiesiog ilsėtis, leisti laiką ar apsigyventi kažkokiam laikotarpiui. Tada rugsėjo 19 dieną
Alma Leknienė kalbins knygos Man 50 ir aš dar gyva autorė, žurnalistė Virginija Rimkuvienė. Tada rugsėjo 26 dieną mes pradėsime paskaitų ciklą iš 4 paskaitų, kurios bus rugsėjį, spalį, lapkritį, gruodį. Čia surašytos datos. Kalbėsim, paskaitą skaitys Daina Urniežienė, pati dizainerė ir brandaus amžiaus moteris. Ir kai aš su ja susitikau viename renginyje, tai pirmas jos klausimas buvo, ar turite drabužių, kuriuos nešiojate, dėvite 30 metų, tada 20 metų, 10 metų. Ir iš jos išėjo žinutė, kad yra smagu turėti tokių rūbų, kurie nesensta tavo spintoje, kurie yra kokybiški ir su kuriais tu jautiesi gerai. Tai vat, toks yra apie ją, vat, apie ką jinai kalbės. Ir kas svarbiau, stilius ar mada bus mūsų pirmoji pažintinė paskaita. O po to jau kalbėsim apie stiliaus paieškas, tada apie spalvas ir apie įvaizdžio tobulinimą. Tai vat bus tokie susitikimai su Daina Urniežienė. Kūrybinių dirbtuvių modulyje rugsėjo 13 dieną, trečiadienį 10 val. Susitiksim vėl su Monika Tekutienė. Monika pusę metų paaugino mažylį, ar mažylę dar net ir nežinau gerai. Ir jinai yra dailės terapijos specialistė, gyvena pati Anykščių rajone. Tai mes turėjom gyvą susitikimą su ją Anykščiuose. Tai pasikvietė Moniką vėl pravesti mums dailės terapijos užsiėmimą. Ir sugrįžta nuo rugsėjo 11 dienos, sugrįžta anglų kalbos ir vokiečių kalbos pamokos. Tai dėstytojos tos pačios, tačiau keičiasi laikai. Visi laikai, anglų kalbos visi laikai pasislinko valandą žemyn. Tai kiek dėstytoja Rūta minėjo, kad buvo suderinta, jūs buvote perspėti, kad tai bus, bet tiesiog... Aukštyn. Ne. Būdavo po 5:15, dabar bus po 4:15. Po 4:15, tai anksčiau pasiankstino laikas. Taip. Žodžiu, laikas pasiankstino, tai pasiankstino, taip sakykime, ar ten aukštyn ar žemyn, tai pasiankstino. Ir jūs turite savo grupės, tai tikrai kviečiu jungtis, dalyvauti. Mums yra svarbu, kad, ką mes galvojam, nes nuo spalio mėnesio norim pradėti beginner naują grupę ir irgi svarstom, ar sujungti 3 grupės, gal kažkas tai persiskirstų, pereitų vieni pas kitus ir ta pradinukų grupė būtų visai nauja, nereikėtų 5 grupės, taip pasakysiu. Nes tikrai yra labai problematiška paskui su laikais, nes dengiasi Zoom nuorodos ir tuo labiau, kai vyksta kažkoks renginys, nors ir 5 žmonėm mes nebegalim kito renginio daryti, į kurį galbūt jungtųsi 30 žmonių. Ir vokiečių kalba Justina Kaušaitė, perkeliam jos laiką iš vėlyvo antradienio vakaro į rytą į 11 val. Taip, kad nežinau, gal kažkam tai ir labai blogai, bet gal tikimės, kad prisitaikysim prie šitų naujų laikų. Tada informacinių technologijų modulyje dėmesio turėsim antradieniais 16 val. Kiekvieną antradienį turėsim užsiėmimus, kuriais pradėsim paskaitų ciklą iki gruodžio mėnesio. Net rugsėjis, spalis, lapkritis, gruodžio vidury turbūt pabaigsim prieš jau visas kalėdas. Ir palaipsniui eisime mokydamiesi kompiuterinio raštingumo. Tai kalbėsim apie kompiuterio pritaikymą savo. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kur, kaip pakeisti nustatymus, pasididinti raidės, susidėti ikonėlės, pasirinkti spalvas. Tada apie kompiuterio priežiūrą, kurią jūs galėtumėte atlikti be specialisto pagalbos, arba bent jau ką reikia daryti, kad kokius veiksmus atlikti, kad kompiuteris būtų prižiūrėtas.
Ir tada bus saugumo internete pamoka, apie saugumą mes daug kalbam, daug įrašų turim, bet kadangi nuosekliai Donatas Ramaška dėstys šitą visą informaciją, tai tiesiog dalyvaukite tiek, kiek galėsite ir tikrai kviečiu ir visose paskaitose sekti. Ne, tai bus, gali būti, kad daug kas jums bus žinoma, kažką tai pakartosim, bet vėlgi norisi kažkokio tai nuoseklumo. Tai tada sveikatingumo modulyje rugsėjo 6 dieną, prisimenat, birželį turėjom susitikimą su Sigita Vaičiūtė. Jinai kalbėjo apie temą gamtos dovanos, tai šitoje temoje jinai pristatys savo organizacijos, savo įmonės produktus ir kaip juos galima įsigyti elektroninėje parduotuvėje. Tai nebus paskaita grinai pardaviminė, kad kaip tokia pažintinė, kaip pirk ir taip toliau. Jinai papasakos apie produktus, jų sudėtį ir kuo jie vertingi. Ir aišku, kad nepaliks ant ledo, bet parodys, kaip juos galima įsigyti. Tai tą įsigijimo momentą parduotuvėje jūs galėsit po to pritaikyti ir kažką kitą pirkdami. Ir dėmesio rugsėjo 20, 21, 22 einame Švento Jokūbo keliu Klaipėda, Karklė, Palanga. Čia parašiau 12 km dienai. Merginos renginį rašo bendras maršrutas yra 30 km, bet mes dėliojam taip, kad pirma nakvynė bus Karklėj, o antra nakvynė bus arti Palangos. Tai nepriejus dar Palangos centro, o kadangi Palanga yra tokia ištesta, tai tie kilometrai taip gal kažkaip tai ir gausis. Aišku, jeigu mes dar vaikščiosim iš pagrindinio tako prie jūros atgal, tai tų žingsnių prisiskaičiuos papildomai. Bet, tikrai kviečiu iššūkiui, ne toks iššūkis, kaip buvo pernai, jis bus lengvesnis, negaliu pasakyti daug lengvesnis, jis bus lengvesnis, nes visiškai nežinom, koks oras bus, bet bus smagu. Ir sveikatingumo modulyje nuo rugsėjo 4 pirmadieniais 13 val. Į sveikatingumo mankštas mus pakvies Almida Česnakavičienė. Tai Almida pati yra kineziterapeutė, pilatės trenerė, jogos mokytoja ir yra įkvėpta gamtos ir jos jinai moko sulėtinti gyvenimo tempą, nurimti. Mankštose formuojami taisyklingo judesio įpročiai, kurie saugo nuo traumų ir skausmų. Kiek kalbėjau su Almida, jinai turi patirtį vedimo, nuotolių vedimo, bet irgi lygiai taip pat kaip ir visos trenerės, kaip ir mūsų mieloji Aldonėlė nerimauja, kad labai sunku yra vesti, kai tu nematai, kiek žmogus gali, kad jam nepakenkti. Tai čia turim tokį iššūkį, bet vis tiek norim tęsti tas mankštas, nes manom, kad jos yra vertingos. Ir tai čia truputėlį sudėta toks ruošinukas, mes jį dėsim, bet tikrai ne visos dar tos, ne visos šitame iš 6 tų paskaitų, ne visi lektoriai. Tai toliau, čia taip atrodo mūsų kalendorius ir dar turime antradieniais tų vakarinių tuščių laikų, bet nežinau, ar juos pildysim, nes manom, kad ir taip yra pakankamai daug, galbūt geriau tikrai kokį vakarą palikti ir laisvą, ne kiekvieną antradienį kviestis. Tai, tiesiog, nežinau, man irgi bus įdomi jūsų nuomonė, nes mes nerimaujam, ar ne per daug visko. Ir dabar dar tokia pamokėlė, kad noriu parodyti, kur yra įrašai, kaip ir minėjau, kad mūsų programuotojas atnaujino ir dabar Senjorų pasaulio nariams erdvėje, Senjorų klubo nariams erdvėje, suradę įrašus, galite rasti užsiėmimų įrašai, spaudžiat mygtuką ir čia yra viršeliai visų tų įrašų, kurie yra, ir yra paskaitų įrašai, nes nuo rugsėjo mėnesio mes paskaitų įrašus laikysime tik tai 1 savaitę iki kitos paskaitos, o paskui jie persikels į Senjorų pasaulio klubo nariams erdvę
Taip norim suteikti daugiau vertės klubo nariams ir, tiesiog taip pat tokie sprendimai buvo priimti. Ir dabar dar, ko irgi kalendoriuje yra, bet nepaminėjau, rugsėjo 15 dieną, penktadienį vyks darbuotojų, savanorių ir darbuotojų kompetencijos kėlimo mokymai, kurių metu kalbėsim apie advokaciją, ko ir kaip mokosi vyresnieji suaugusieji. Čia įgyvendinam Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministerijos projektą. Tai vat, čia tokia reklama, leiskimės į Švento Jokūbo kelią pajūrių pėstute. Dabar dar noriu truputėlį išskirti, pernai mes ėjom Camino Lituano. Camino Lituano veda per Lietuvą, kaip pat Lietuva yra tai žemyn. O Švento Jokūbo kelias yra sujungtas su ispaniškuoju Švento Jokūbo keliu. Ir tai yra kaip ir, mes eisim tik tą vieną mažytę atkarpėlę, kuri realiai turbūt patyrusiam ėjikui vaikščiotojui galėtų būti nueinama per vieną dieną. Mes eisim per 2 dienas. Ir kviečiu, kas yra naujai prisijungę, tai tapti Senjorų pasaulio klubo nariu. Ir jeigu nesate dar pasikeitę slaptažodžio, tai prisijungia prie klubo nariams, prisijungiate, suvedat savo paštus ir kviečiu pasikeisti slaptažodį. O kas neturite narystės, tiesiog prisijungti. Ir slaptažodžio keitimas yra toks, yra visas įrašas, kaip keisti slaptažodį mūsų YouTube kanale. Ir kviečiam pratęsti narystę. Tai tiesiog galima jau esantiems nariams, galima tiesiog padaryti pavedimą į mūsų banko sąskaitą, aš ten matau ir svetainėje papildau, perkeliu tą laiką narystės galiojimą. Tai tada, kaip ir dabar stabdau įrašą.